Labas šeštadienio vakarą visiems, sveikinasi Jonas Lekšas iš ASG Arenos Vilniuje ir čia mūsų laukia Betsy LKL susitikimas tarp Vietos Vulks ir Kėdainių, Nevėžio Optibet komandų. Gerus pasirodymus, taip kad po truputį įsivažiuoja šis į Kėdainius grįžęs centras. O čia Tarmanas, paliekamas laisvas, niekas prie jo neprieina ir Makneilus. Kažkiek tiek žaidimų, tiek savo išvaizdą priminantis Milošo Teodosičių, bet daug ekstra perdavimus, bet Sulaimonas pameta kamuolį, Bašičius traukia į priekį. Ir čia graži pirmoji tiksli ataka. Nei krauna kamuolio iš viršaus. Geras buvo noras, geras sumanimas, o čia dėjimas atakos mėgėlė žaisti, ieškot pranašumo, Keliačius. Išorė, iš toli, trys taškai, labai reikėjo šito metimo. Taigi Bežukauskos, du taškai ir pražanga, labai gerai pasisiūlė. Nevičius. Du prieš du ir klysta veteranas. Bašičius jau priekyje, perdavimas, grenda po krepšių, iš po... Du taškai ir pražanga, Robertas Keliačius. Įsipūtė po lengvo starto Wolves. Kariniausko, aštrus perdavimas į kraštą, Berutska, trys taškai, Arnas Dės, kamuolys kitoje pusėje. Vėl Berutška, karštos, Arnas Berutška, 37-20. Kozys, pagailė ekstra perdavimo žemaičių, bet nebereikalo. Antrasis vieta. Šia vietos, 5 sekundės, Sulaimonas išvestas metimui, bet nu, negalima taip gintis, po išsimetimų tiek. Ignas Vaitkus, paskutinė atako sekundė, sudėtingas tritaškis. Laimonas, štai niekur neskuba, Žemaitis jam progą atsidaryti, trys taškai ir Kristupas Žemaitis. Stabdo ataką, Tarmanas, vienas prieš vieną, įveikia Keliačiaus gynybą, du taškai ir pražiūrėjus. 10.7 taškų, čia puikus, Kariniausko perdavimas ir galiausiai Džordžio Gagičius. Tavėsiu prie Sengvirt Lietkabelio vairo. Vini. Po krepšio du taškai, netiksliais metimais. Bašičius, geras perdavimas, čia gražu, gražus saldainiukas. Ručka gali pratesti ataką, Kėdainiškiai iš toli, Watermanos trys taškai ir po ilgo laiko prie... Gražu, čia tikrai kams. Nors tempas įspūdingas buvo per pirmus du kėlinius, 57 taškai. Arnas Beručka primena visiems. Ir atrodo, tai yra viskas šiandien, galutinis rezultatas toks, niekas nesikeis, paskutinės atakos nėra. Šeštąją pergalę įsirašo Vilniaus Vilkai.